Labas vakaras, žiūrite Dzūkijos televizijos žinias, jūsų dėmesio į penktadienio naujienos. Šį vakarą žiniuose matysite, sodų bendryje savo lėšomis asfaltuoja kelius. Malonės iš Dievo ir iš patys savęs jis reikalavo, kad būtų sutvarkytas šitas kelias. Seržanto Arūno Jermalavičių žūties metinės paminėtos bėgimu. Prieš 7 metus amžinatilsį seržantas Arūnas Jermalavičius, Didžiosios kunigaikštienės Birutės Ulonų bataliono karys, žuvo Afganistane. Alytaus jaunimo centre surengta šokių fiesta. Vakar buvo išrinkti trijų Alytaus seniūnaitijų seniūnaičiai. Jotvingių seniūnaitijos seniūnaičių tapo Rosvydas Baublys, surinkęs 28 alytiškių balsus. Ulonų seniūnaitijos seniūnaičių tapo Janis Laurinaitis, surinkęs 80 balsų, o Senamiesčio seniūnaitijos seniūnaitė tapo Vida Grimašauskinė. Už ją balsavo 71 tos teritorijos gyventojas. Šiandien bus renkami Domantonių ir Alyčio seniūnaitijų seniūnaičiai. Balsuoti galite iki 20 valandos. Alytaus teatro patalpose. Tęsime naujienas. Po aibės nesutarimų pagaliau Dzūkijos soduose išasfaltuotos visos problematiškiausios kelių atkarpos. Šį kartą asfaltuota 960 metrų atkarpa, kuri atsiejo 75 tūkstančius eurų. Tai sodų bendryje atliko savo lėšomis. Šiandien sodų bendrijoje Dzūkija speciali asfaltbetonio tiesimo technika baigė asfaltuoti paskutinę numatytą kelio atkarpą. Nepasitenkinimas dėl prastų kelių tęsiasi metų metus. Žmonės skundžiasi, kad sunku išvažiuoti į darbus, vaikus nuvežti į darželius, mokyklas. Šiandien pagaliau baigta paskutinė, buvusi viena problematiškiausių kelio atkarpų. Penktose metuose žmonės sulaukė, reiškia, malonės iš Dievo ir iš patys savęs jis reikalavo, kad būtų sutvarkytas šitas kelias, ta atkarpa, kuri liko 968 metrai ir 4 metus žmonės važiavo per duobes, kamavosi žiemas lidu, mašinos susukdavo atvirkščiai, užmesdavo, reikėdavo ištraukti jas, skūsdavosi ypatingai moteris, kad sunku važiuoti ir piktai reikalaudavo. Ir sakydavo, kada tu sutvarkysi vieną kartą tą Mėnulio kalną. Tai aš buvau nustebęs, klausdavau, kokie vietka, tu nežinai, sako, čia medžiotojų gatvė reikia sutvarkyti. Mesgi tie patys Lietuvos gyventojai ir kol valstybė nepasirūpina mumis, kaip ir visais gyventojais prižiūri kelius, mes esam bendrijoj. Ir mes turim pasirūpinti, kad turėtumėm normalias gyvenimo ir privažiavimo sąlygas. Reikia džiaugtis tuo, kad yra rodo iniciatyvą žmonės ir pritaria mūsų sodo valdybos sprendimams, pasiūlymams ir mes turėsim normalų privažiavimą prie Alytaus. Per kone 5 metų laikotarpį tai jau 4 asfaltavimo etapas sodų bendrijoje Dzūkija. Pirmasis etapas gyventojams atsiejo 27 tūkstančius eurų, antrasis 32 tūkstančius, trečiasis 44 tūkstančius, o paskutinysis 75 tūkstančius eurų. Sumos dalinamos visiems sodų bendrijos nariams. Šįsik 843 bendrijos nariai už naujas asfalto atkarpas mokės po 88 eurus. Nu, kaip žmonės, kai atėjo susirinkimą, jie patys žinojo, kad reikia tai daryti, nu, ir nežinau, ten dalis balsavo prieš, bet dauguma balsavo už tokį nutarimą, nu, ir įvykdėms visuotinio susirinkimo, pakartotinio susirinkimo nutarimą. Nu, įvairiai reaguoja, daug kas dėkoja, sako, kad, reiškia, senai laukėm ir labai, reiškia, patenkinti būna, o kiti vėl visko pasitaikoma. Pinigėliai visiems yra svarbus, aktualu dabar ir yra sąlyga, kad galima dalimis sumokėti ten per metus ar kažkiek ir tiems, kuriems stinga pinigėlių tame tarpe ir mums, mes išsimokėsim per keletą mėnesių, galbūt per metus, bet mes turėsim sąlygas, džiaugiamės, kad važiuoja visuomeninis transportas ir jeigu mūsų keliai bus neprižiūrimi,
vežėjai atsisakys mus aptarnauti. O tada tie, kurie nusiteikia prieš šitą mūsų gerą atliktą darbą, nežinau ar džiaugsis. Sodų bendrijoje Dzūkija ne kartą gyventojai kėlė vėją, kad galbūt šie asfaltavimo darbai neskaidrus, tačiau įtarimai nepasitvirtino. Ir šį kartą, rengiant reportažą į redakciją paskambinę žmonės piktinosi, kodėl asfaltuojant kelią, tai padaryta ir keleto įtakingų asmenų kiemuose. Bendrijos pirmininkas paaiškino, kad žmonės asmeniškai už savo lėšas šią paslaugą nusipirko pas kelininkus. Darbus atlieka bendrovė Alkesta. Daina Baranauskaitė, Kęstutis Ražanauskas, Dzūkijos televizija. Prieš 7 metus Afganistane žuvusio alytiškio seržanto Arūno Jermalavičiaus atminimas pagerbtas Didžiosios kunigaikštienės Birutės Ulonų bataliono karių bėgimu miesto gatvėmis. Kartu su kariais bėgime dalyvavo ir seržanto vaikai. Plačiau apie tai Viktorijos Daugelienės reportaže. Šiandien sukanka 7 metai, kuomet seržantas Arūnas Jermalavičius 2008 metais gegužės 22 dieną žuvo Afganistane, vykdydamas pareigą tėvyniai. Didžiosios kunigaikštienės Birutės Ulonų bataliono kariai šią datą paminėjo bėgimu. Prieš 7 metus amžinatilsį seržantas Arūnas Jermalavičius, Didžiosios kunigaikštienės Birutės Ulonų bataliono karys, žuvo Afganistane, tarnaudamas provincijos atkūrimo grupėje. Tai mes kiekvieną bėgimą, kuris, kaip jūs minėjo, tradicinis yra Ulonų batalionų sudėtyje, stengiamės vis dedikuot tam tikrai prasmingai datai. Tai šiandien būtent dėl šios datos ir pasirinkome taip paminėti seržanto Arūno Jermalavičiaus žūties 7-asias metines. Pradėjome šventomis mišiomis, po to turėjome rikiuotėje ir šį bėgimą. Ulonų batalione minint išskirtinės datas, bėgimas jau tapo tradicija. Pasak Didžiosios kunigaikštienės Birutės Ulonų bataliono vado majoro Dariaus Bernoto, tokius prisiminimus būtinai saugoti bet kokia forma. Kario profesija tuo yra išskirtinė, kad mes bet kurią akimirką turim būti pasiaukoję paukoti savo net ir gyvybę, tam, kad įvykdyti savo pareigą. Tai atminimas žuvusių karių yra ypatingai svarbus tiek artimiesiems karių, kaip šiuo atveju Arūno Jermalavičiaus žmonai ir vaikam. Tiek ir pačiam bataliono kolektyvui, kiekvienam kariui. Nes kada mes žinosim, kad net ir sumokėjus pačią brangiausią kainą, kad apie mus bus atsiminama, tai aš manau, kad tai labai stipriai prisideda ir prie karių motivacijos. Bėgime kartu su Ulonų kariais dalyvavo ir seržanto Arūno Jermalavičiaus vaikai. Sunku prisiminti, nes vis tiek tiesiog skauda. Manau, svarbu ir tiesiog tai yra žmogaus pagerbimas. Seržantas Arūnas Jermalavičius gimė 1973 metais rugsėjo 10 dieną Alytuje. Tarnyba Lietuvos kariuomenėje pradėjo 1993 metais žvalgybos būryje, po to, kai atliko savo pareigą tėvynį kaip šauktinė savo gimtajame mieste Alytuje. Seržantas Arūnas Jermalavičius 2008 metais gegužės 22 dieną žuvo Afganistane, vykdydamas pareigą tėvynį ir amžinojo polius atgulė Alytuje Klevų gatvės kapinėse. Po žūties apdovanoti Vyčio kryžiaus ordinu, didžiuoju kryžiumi medalių už tarptautines operacijas. Viktorija Daugelienė, Kęstutis Ražanauskas, Dzūkijos televizija. Vakar Alytaus jaunimo centre vyko jaunuosius šokėjus kasmet suburianti šokių fiesta. Ketvirtadienio vakarą Alytaus jaunimo centro jaunuosius šokėjus subūrė šokių fiestą. Kasmet organizuojamo renginio idėjos iniciatorė šokių studijos Viola vadovė Raselė Jozaitinė sako, jog šokių fiesta tai ataskaitinė jaunimo centro šokių studijų šventė, kurios tikslas parodyti tėvams, draugams ir miestelėnams, ko per metus išmoko ir ką naujo sukūrė šokių kolektyvai bei choreografijos studijos. Let's go.
Eilę metų organizuojama Alytaus jaunimo centro šokių fiesta laukiama jaunųjų šokėjų šventė, suteikianti galimybę susipažinti su scena ir žiūrovu tik pirmus metus šokantiems vaikams. Šiais metais šokių fiestoje pasirodė maždaug 300 šokėjų. Žiūrovai išvydo įvairiausio žanro šokių pasirodymus nuo šiuolaikinių, sportinių iki hip-hopo stiliaus. Šoko Alytaus jaunimo centro baleto studijos, ritminių šokių studijų tango ir surprizo šokėjai, šiuolaikinių šokių studijų vakarė Viola Rūta šokėjos. Renginio metu pagerbėmi ir padėkomis apdovanojami šokių studijas lankė abiturientai. Rūta Kašėtienė, Darius Mincevičius, Dzūkijos televizija. Na, o dabar, kaip įprasta, matysite kriminalų rubriką, kurią parengė Mantas Radvilavičius. Alytaus apskrities vyriausiojo policijos komisariato kelių policijos skyrius informuoja apie praeitą parą Alytaus mieste ir rajone nustatytų 105 kelių eismo taisyklių pažeidimus. Užfiksuoti 75 greičio viršijimo atvejai, 68 greičio mėgėjus užfiksavo nežymėtas policijos automobilis Volkswagen Caddy. Nustatyti 10 kelio ženklų ir ženklinimo, 2 sustojimo ir stovėjimo, 3 naudojimosi saugos diržais ir 7 naudojimosi telefonų pažeidimai. Sustabdytas vienas automobilis be privalomojo civilinio draudimo, nubausti 5 pėstieji už ėjimą per gatvę neleistinoje vietoje. Sulaikytas ir vienas neblaivus automobilio vairuotojas neturintis teisės vairuoti šią transporto priemonę. Taip pat sulaikytas vienas neblaivus dviratininkas. Alytaus mieste užfiksuotas techninis, rajone įskaitinis eismo įvykis, kurio metu sužeistas vienas asmuo. 19:45 Alytaus rajone Butrimonių seniūnijoje 43 metų moteris vairuodama automobilį Renault Espace išvažiavo į priešpriešinę eismo juostą ir kliudė iš priekio dviračių važiavusį vyriškį. Automobilio vairuotoja blaivi, tačiau dviratininkui nustatytas 2,11 promilių girtumas. Vyriškis nuvežtas į Alytaus apskrities Stasio Kudirkos ligoninę. Išsiblaivęs pilietis pasijuto gerai ir buvo išleistas į namus. Mantas Radvilavičius, Dzūkijos televizija. Alytaus SRC jaunieji futbolininkai turnyrinėje lentelėje užimantys antrąją vietą savoje aikštėje pralaimėjo trečios lentelės vietos komandai iš Panevėžio. Lietuvos futbolo federacijos U14 pirmosios lygos Alytaus futbolo komanda SRC namuose priėmė svečius iš Panevėžio. Dainavos mokyklos stadione vykę rungtynės netnešė džiaugsmo aikštės šeimininkams. Jie pralaimėjo atvykėliams rezultatu 3-0. Visus tris įvarčius pralaužė lytiškių gynybą, panevėžiečiai pelnė dar pirmame kelinyje. Antroje rungtynių dalyje Alytaus SRC gynėsi ir atakavo varžovų vartus daug aktyviau, bet jiems nepasisekė išlyginti rezultato ir persverti savo naudai. Turnyrinėje lentelėje lytiškiai prieš šias rungtynes turėjo 49 taškus ir užėmė antrą vietą bendroje įskaitoje. Panevėžiečiai sekė iš paskos su 42 taškais. Net ir pralaimėję varžybas, Alytaus futbolininkai išsaugojo antrąją vietą turnyrinėje lentelėje. Kitos jaunųjų alytiškių rungtynės numatomos gegužės 25 dieną prieš paskutinės turnyrinės lentelės vietos atstovus Šiaulių komanda. Mantas Radvilavičius, Dzūkijos televizija. Tiek naujienų šiandien, na ir dar trumpa Alytaus miesto savivaldybės informacija. Alytaus miesto savivaldybė viešojo konkurso būdu išnuomoja negyvenamąsias patalpas adresu Vingio gatvė 15A Alytuje. Visą informaciją galite rasti Alytaus miesto interneto svetainėje adresu www.alytaus.lt. Šį vakarą tiek, ačiū, kad žiūrėjot, viso geriausio. Orų rubriką remia su Mani TV, naujos kartos Seagate televizija. Labas vakaras, metas savaitgalio orų prognozėms. Šeštadienio naktį ties mūsų šalimi apsistos nedidelio anticiklono centras, dangumi plauks pavieniai debesėliai. Dvelks vos juntamas nepastovios krypties vėjas. Žemesnėse ir smėlingose vietovėse dirbos paviršiuje tikėtino šalnos. Šeštadienio diena numatoma raminė, pastoviai debesuota ir vidutiniškai šilta. Iki vakaro negausiai trumpai palynos greičiausiai tik tai vakariniuose rajonuose. Naktį šeštadienio į sekmadienį atmosferos frontas gana greitai peršoks Lietuvos teritoriją.
teritoriją, tačiau palis beveik visur. Pietryčių pietų vėjas šiek tiek sustiprės ir suksis iš vakarų, šiaurės vakarų. Sekmadienį pirmoje dienos pusėje trumpas lietus dar gali pasirodyti kai kuriuose rytiniuose rajonuose. Šalies vakaruose ir centriniuose regionuose lietaus nenumatoma. Praslinkus atmosferos frontui debesuotumas greitai nyks, todėl saulė palepins ir šią dieną. Artimiausią naktį Alytuje bus 10, Kaune 8, Vilniuje 9, Klaipėdoje 7 laipsnių šilumos. Šeštadienio dieną Alytuje ir Vilniuje termometro stulpelis pakils iki 17, Kaune iki 18, Klaipėdoje iki 12 laipsnių aukščiau nulio.